Nu ką, iš tikrųjų pirmą kartą Lietuvoje pasaulinė premjera iPhone 10, beje jisai 10, ne X'as, vadinkit tinkamai, nekolūkiškai. Dabar turbūt su jumis pirmą impressioną padarysim, išpakuosim, pasižiūrėsim. Pasiėmiau įdomiausią variantą iš tikrųjų, 256 GB, nes filmuoju video, filmuoju jums podcastus po 2 valandas trukmės, 4K raiškos, kad būtų super kokybė, tai ir pasiėmiau didžiausią. Buvo tik tai baltas, bet iš tikrųjų aš tik tai balto ir norėjau, nes juodas jau nebeįdomus. Pas mane yra Galaxy S8 juodas, šiaip labai gražus telefonas, bet didžiausia jo problema yra ne hardware, ta prasme Androidas, dėl to ir keičiam. Varom? Taip, kažkur turėtų... O! Beje, man patinka, kad dabar taip jisai išsipakuoja labai gražiai. Bet nepatinka, kad kai atidarai, telefonas guli po kažkokiais tai lapeliais. Bet, beje, nereikia. Nu, davai, Apple Magic. Nu, turbūt, kol neįjungtas arba kol į ranką dabar nepaėmiau, tai nepasakysiu, ne? Jis juodas. Telė, blėt! Nu, juodas tai juodas. Apsišiko, telė. Telė, jūs apsišikot. Aš paėmiau specialiai baltą ir jūs juodų netgi neturėjot. Taip, čia kaip visada, čia net neįdomu. Nu. O šaltas koks. Nu, jisai neaišku, ne Jet Black, o čionais yra 7+, čionais yra Jet Black, jisai šiek tiek kitoks. Šitas toksai šviesesnis. Kol kas nematau užsidegusio ekrano. O, ir True Tone ekranas iš karto matosi. Davai, draugai, taip. Surinkam 1000 laikų ir aš iki sekmadienio paleisiu 10 geriausių featuresų būtent iPhone 10. 1000 laikų, varom.